Po 7-osios nacionalinės krepšinio lygos savaitės turnyro lentelės viršuje įsitaisė lyderių trejetas, iškovojęs po 9 pergalės ir pralaimėjęs po 4 kartus. Tai Palangos Kuršiai, Marijampolės Sūduva, Mantinga ir Šakių Vytis. Jiems ant kulnų mina po 8 laimėjimus turinčios Klaipėdos, Joniškio ir Telšių ekipos. Tuo metu Kauno KTU niekaip nesugeba išbristi iš nesėkmių liūno ir pralaimėjo jau 8 kartą iš eilės. Jei kauniečiai suklups dar sykį, pakartos Molėtų Ežerūno šio sezono antirekordą. KTU krepšininkai praėjusį savaitgalį per 2 mačius surinko tik 108 taškus, o oponentai Gargždų sporto centro ir Delikateso krepšininkai laimėjo atitinkamai net 49 ir 40 taškų pranašumu. Gargždiškiai dvikovoje su KTU surinko net 154 naudingumo balus ir užfiksavo šio sezono lygos rekordą. Daugiau nei 10 naudingumo balų surinko 8 Gargždų krepšininkai. O geriausią pasirodymą surengė Laurynas Mikalauskas. Į savo sąskaitą įsirašęs 27 naudingumo balus. Joniškio Delikateso aukštaūgių duetas Šarūnas Beniušis ir Rytis Pipiras dominavo kovoje su Vilniaus Perlu. Kartu jie pelnė 50 taškų, pataikė 21 dvitaškį iš 24, atkovojo 19 kamuolių ir surinko 65 naudingumo balus. Vilniaus Perlas praėjusį savaitgalį abu kart pralaimėjo po paskutinių varžovų metimų. Dvikovoje su Joniškio Delikatesu likus 25 sekundėms Beniušis pataikė dvitaškį ir išvedė Delikatesą į priekį, o Vilniaus klubo lemiama ataka baigėsi nesėkmingu Karolio Giedraičio metimu. Kitose rungtynėse su Molėtų Ežerūno ekipa Perla parbloškė buvusio šios komandos auklėtinio Arno Beručkos metimas aidint sirenai. Tauragės krepšinio klubas prieš praėjusį savaitgalį turėjo vos 3 pergalės ir fiksavo 4 pralaimėjimų seriją, tačiau sugebėjo 2 kart palaužti NKL lyderius. Penktadienį tauragiškiai savaitės rungtynėse Šakiuose patiesė Vytį, o kitame mače jau savo žiūrovo akivaizdoje pranoko Marijampolės Sūduvą Mantingą. Abi nugalėtos ekipos turi daugiausiai pergalių lygoje. Praėjusią savaitę 2 komandos sulaukė krepšininkų, kurie nuo sezono pradžios negalėjo padėti dėl traumų. Šilutės legionierius Jeffrey Perkinsas į aikštę sugrįžo pralaimėtose rungtynėse su Mažeikių Ereliais ir per 17 minučių pelnė 13 taškų, sugriebė 6 kamuolius bei surinko 17 naudingumo balų. Tuo metu Palangos Kuršiai sulaukė savo polėjo Aurimo Majausko, kuris pasirengimo sezono etape buvo vienas lyderių. Jis prie 2 Kuršių pergalių vidutiniškai pridėjo po 11,5 taško, 5 atkovotus kamuolius ir 14,5 naudingumo balo.